Treneri Hegelman pastaruoju metu garsėja kaip švenčių gadintojai. Prieš savaitę Šiauliuose sugadino šventę Šiaulių futbolo mėgėjams, dabar Panevėžyje 10-metis atvažiavote, 1-0 išvažiuojate su 3 taškais. Kaip jaučiatės? Na, reikia, aišku, atsiprašyti, jeigu gadinom, bet, šiandien buvo tokia diena, kai turbūt daug kas nustebo, pamatė mūsų sudėtį, bet turėjau idėją ir manau, jinai pasiteisino visiškai 100%. Nemažai žaidėjų buvo gana stipriai pavargę po praėjusių rungtynių, po 120 minučių taurės rungtynių ir kaip be būtų varžovas, turėjo vėl dieną daugiau, reikėjo rotacijos ir aš manau, tai, ką mes sugalvojom su trenerių štabu, tai visiškai pasiteisino. Tie žaidėjai, kurie išėjo antrą kėlinį, aš manau, pridavė mums šviežumo ir gal šiek tiek kokybės daugiau, nes jie švieži žaidėjai ir tai matėsi. Ir būtent po tų žaidėjų kombinacijos mes pelnėme įvartį. Jūs paminėjote apie tą netikėtumo faktorių. Čia įvartis jau antram kėlinyje, bet netikėtumo faktorius buvo 3 vidurio gynėjai ir nebūtinai Armalas, vienas iš tų 3 vidurio gynėjų, paaiškėjo, kad gali ir kitoj pozicijoje žaisti. Ar pateisino tą liniją viltis ir lūkesčių? Reikėjo suktis, kaip žinot, du mūsų žaidėjai, kurie nominaliai gali žaisti gynėjais, krašto gynėjais ir Diukas ir Rūpstas turėjo praleisti dėl geltonų kortelių. Reikėjo suktis ir, aš patenkintas ir Slenzoka ir Nikola, jie, aš manau, sužaidė pakankamai gerai, kad varžovas nepelnytų įvartį. Paminėjote po keitimo pasirodžiusius žaidėjus, iš karto 3. Suprantu, kad viskas čia buvo jau sudėliota, viską žinojote, ką norit pasiekti. Gabrielis muša antrose iš eilės, sutapimas sekasi, ar tiesiog čia yra sezono įdirbis? Aš negaliu sakyti, kad tai kažkoks sezono įdirbis, jisai procese visą laiką dalyvauja ir negaliu sakyti, kad jisai pralošė kažkokią konkurenciją, yra tam tikrai kiti gal pasirinkimai vienu ar kitų metų, bet jau šiais metais jisai ne vieną kartą yra mums padėjęs ir yra momentai, kai yra traumos, yra kortelės ir jis žaidėjas ramus, jisai nekonfliktinis žaidėjas, jisai supranta savo situaciją irgi ir būtent tokiuose momentuose, kai reikia, jisai išeina ir padeda. Aš džiaugiuosi, kad jie supranta, kokia situacija yra ir išėję ir daro tai, ką reikia, kad komanda laimėtų. Lygoje savo darbą padarėte 29 ture, dabar savaitė visi ir Panevėžys, ir Hegelman turės po lygiai laiko. Jonava, natūrali danga, LFF taurės finalas, Hegelman ekipai 3. Ar bus pagaliau žengtas žingsnis į viršūnę? Palaukit savaitę, pamatysit. Aš įsitikinęs, kad tai bus visiškai kitokios rungtynės ir tai rungtynės dėl trofėjos ir ten suklysti turbūt nieks nenorės. Tai laukia sunkios rungtynės ir visai kitokios rungtynės, manau, bus.